Noriu pasidžiaugti, kad į Birželio 3-osios grupės siekius, tikslus sureagavo ir atsiliepė pensininkų partija. Jau ne pirma partija, prieš tai mes tokį gražų bendradarbiavimą pradėjom su nedidelė Respublikonų partija, dabar štai su pensininkų partija ir vienijamės bendram tikslui, bendriems mūsų siekiams. O mūsų siekiai, aš priminsiu, yra iš didesnio kiekio punktų pagrindiniai šie trys. Tai yra visuomeninio arba ypatingo prokuroro institucijos įsteigimas, kad prokurorai turėtų tam tikrą kontrolės mechanizmą, kurio šiuo metu Lietuvoje nėra. Mes norime įgyvendinti tokį projektą, kad Lietuvoje viešieji finansai taptų vieši, nes šiuo metu dėja taip nėra. Ir labai norime, kad visuomeninis transliuotojas, kuris atlieka didžiulę misiją, iš tikrųjų iš šiuo metu taip vadinamo valstybinio transliuotojo, iš tikrųjų taptų visuomeninių transliuotojų ir transliuotų informaciją visokia, kad ir kokia jin būtų maloni ar nemaloni, kad tai nebūtų propagandinis kanalas, kaip dabar yra. Tai suteikiu žodį dabar pensininkų partijos pirmininkui. Gerbiami jauni žmonės, gerbiami spaudos atstovai, man labai malonu ir pranešti jums, kad galbūt nuvilti didžiųjų partijų lūkesčius, kad mūsų partija papildė vienas Seimo narys ir vienas nepriklausomybės akto signataras. Taigi, dabar mūsų partija skaitysis jau kaip parlamentinė dėka gerbiamo Nako Audriaus, o signataras Zigmas Vaišvila mus priartins prie Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo. Aš suprantu, kad nepriklausomybės atkūrimo akto signatarai tai pagrindiniai tie žmonės, kurie buvo tautos įgalioti paskelbti Lietuvą nepriklausomą. Tuo tarpu jos gynimo funkcijos atiteko kitiems signatarams. Tai buvo krašto apsaugos kūrėjai. Buvau priimtas į krašto apsaugos tarnybą 22 įsakymų. Tai jie dar buvo formuojama tik tai pradžia krašto apsaugos. Birželio 18 dieną 90 metų. Ir per šitos 25 metus mes turim tokią Lietuvą, už kurią ypač Seimą, kada televizijai parodė balsavimą, ginti eitų 45% balsavusių, o ne gintų 55. Taigi padėtis tokia, kad Lietuva balansuoja ant išnykimo ribos, kaip tautos, didžioji dalis tautos išvažiavusi į užsienį. Ir jeigu mūsų premjeras kalba, kad pagrindinė priežastis, kodėl išvažiuoja, tai kad krašto apsauga pradeda formuoti iš šauktinių, tai yra didelė netiesa. Krašto apsauga turėjo būti nuo pat pradžių formuojama šauktinių kariuomenė. Tai yra 3 kartus pigiau negu samdoma. Ir patriotizmo atveju, ir rezervo kaupimo atveju. Tai būtų valstybei būtų didelė nauda, jeigu būtų ta politika vykdoma. Deja, šita politika vykdoma neaišku kieno naudai. Ar kairiais, ar dešiniais Seimo daugumos, bet
praktiškai jie vienodai pritarė, nu, dabar jau nebepritarė, nori atšaukti buvusio Oleko nutarimą savanorius, tik savanorius šaukti į būtiną krašto apsaugos tarnybą. O į būtiną krašto apsaugos tarnybą, tai kaip pareiga privaloma turėtų atlikti visi Lietuvos jauni žmonės. Kariauti eina jauni. Visam pasauliu šitaip yra. Bet jeigu mes turėtume pakankamą rezervą, iš 3 milijonų mes turėtume bent 500 000 rezervę apmokytų, ginkluotų, tai nebūtų patrankų mėsa, kaip kažkas aiškina iš vyriausybės. O tai būtų ginkluoti pasipriešinimo būriai. Ir joks priešas su divizija tankų nedrįstų veržtis. Mums nereikia didelis patrankų arba gaubicų skaičiaus. Mums užtektų mokomųjų vienetų, bet rezervas turėtų būti didesnis. Ir tokiu būdu mes bandome inicijuoti mūsų partijos pagausėjimą. Labai malonu, kad prie mūsų prisijungė vat šitie jauni žmonės. Partijoje turi būti visų kartų atstovai. Tai ir socialiniai klausimai, ir mokslo klausimai, ir sveikatos klausimai. Bet jeigu gynybos arba krašto apsaugos ministras yra gydytojas, jeigu sveikatos apsaugos ministras yra, nu, grubiai sakysiu, santechnikas ar dar koks nors, nu, atsiprašau, valstybė toli nenueis. Ta politika turi būti pereinama, turi būti grindžiama bendru sutarimu. Jeigu negalima bendrai sutarti, tai turi būti atsiklausiama tautos. Turit klausimų? Ką jūs norite padaryti? Norim padaryti, kad vaikai mokytųsi mokykloje, kad jie jaustų pareigą šeimai, tėvam, tėviniai, kad jie būtų išsimokslinę ir galėtų dirbti Lietuvoje, kad nereiktų bėgti jum į užsienį. Vat pagrindinis dalykas yra. Tinka atsakymas? Ačiū, labai geras buvo klausimas. Iš tikrųjų, mes norim padaryti, kad Lietuvoje negeri žmonės, kurių netrūksta ypač politikoje, jie atsidurtų tam tikroje kitoje vietoje. Va čia netoli yra Lūkiškės. Tai tie žmonės turėtų atlikti bausmę, populiariai kalbant. O dabar žodis Gediminui. Tokia publika iš tikrųjų neįlinė, labai malonu, kad apskritai tenka garbė kalbėti su jaunąja dalim visuomenės. Šiaip pats esu Gediminas Paplauskas, pilietinės žiniasklaidos įkūrėjas ir atstovas. Ir labai taip simboliškai tikriausiai, kad pirmas toks viešas pasisakymas prieš tokią publiką. O savo pilietinį gyvenimą pradėjau būtent tirdamas tokį vieną įvykį, kaip iš vaikų darželių dingdavo maistas. Tai vat kas liečia, tarkim, Audriaus paminėto atveju dėl dėdžių ir tetų, kurie šitoje valstybėje pas mumis kartais užsiema tokia veikla, kuri skriaudžia mus visus ir privedė mane tapti pilietišku, atsakingu, stebėti, kas vyksta valstybės gyvenime, ne tik valstybės, kas ir vyksta, tarkim, mano bendrijos gyvenime, kuriame aš gyvenu, miesto gyvenime ir valstybės. Tai vat per tos visus lygius susipažinęs su valstybės valdymo mechanizmu, galiu sakyti, tampi pilietiškas ir suprantantis aplinkui, kas vyksta, matantis
ir galintis įtakoti tolimesnę valstybės raidą ir virsmą. Tai tikrai labai džiaugiuosi, kad prie mūsų jungiasi sena karta. Nu, taip jau yra, jie turi savo matymus, tarkim, kad reikia stiprinti gynybą, burti, tarkim, mumis į kažkokius karinius darinius. Taip viskas tvarkoja, bet čia jau yra, kaip aš gal sakyčiau, kraštutinės priemonės. Mums pradžiai, kad iki to nedasigyventi, reikėtų pradėti tvarkytis valstybės viduje. Ir iš tikrųjų pradėti tvarkyti savo namuose, santykius su savo, tarkim, jūsų atveju klasiokais, mokytojais, tėveliais, daugiau bendrauti vieni su kitais, sveikintis, būti geriems vieni kitiems. Tada tokioje terpėje labai sudėtingai tokie tetos ir dėdės pasirodys, kurie eigoje gali sukelti vat, kaip ir karus, nesantaikas ir kažkokį ekonominį nepriteklių, vadinkim taip. Tai labai džiaugiuosi, kad jungiasi sena karta su savo matymais. Labai tikiuosi ateityje pamatyti ir jūs visus kaip piliečius dalyvaujančius valstybės gyvenime ir valdyme. Ir žinoma, ačiū. O, čia bus klausimas iš interneto. Labai. Tai pabaigsiu aš tikriausiai tą intenciją, kad tikrai norėčiau matyti jumis visus mažus augančius kaip piliečius, ne, pirmiau kaip žmonės, kurie duotų gėrį savo aplinkai, o paskui kaip piliečius. Nes pilietis yra tik tais tam tikras bendras susitarimas, kad galėtumėm valdyti drauge valstybę. Tikiuosi aiškiai pasakiau, ką norėjau pasakyti, ir jums ateityje bus lengviau drauge ateityje mums kurti gėrį. Donatas klausė, Gediminai, kokia jūsų nuomonė apie neužmirštuolį? Neužmirštuolė, tai tikriausiai turėjau minį tą gėlytę, kurią segi daugelį žmonių. Aha. Na, visai šiaip pati gėlytė, jinai man labai patinka, jinai labai graži, jinai žydros spalvos, jinai kaip dangus, tai jinai, nežinau, man kaip gėlė labai graži, tai nežinau. Aš pats jos kaip ir nesu užsisegęs, matau, kad žmonės kiti ir ją segi. O kokios mintis jos lydi seginčią gėlytę, aš nežinau, kiekvieno nesu apklausęs. Mano nuomonė, tai graži gėlė, taip, jinai labai gražiai žydi. Taip, ačiū. Mes norime ir tikimės, kad būtent jūs ir būsite šios valstybės šeimininkai. Ne taip, kaip yra dabar, kai daugelis žmonių ir privalo išvažiuoti, jiems labai sunku čia Lietuvoje gyventi, jie ima net abejoti valstybę, mes norime, kad viskas būtų atvirkščiai. Ir tikimės, kad taip ir bus, ir dar kartą noriu pasidžiaugti, kad radom bendrą kalbą su pensininkų partija, nes pensininkai tai yra išmintis, tai yra patirtis, tai yra žmonės, su kuriais visada galime pasitarti ir priimti teisingiausius sprendimus, ir būtent šita kasta žmonių Lietuvoje yra tiesiog ne to žodžio prasme nustumta į šalį. Mes pasistengsime padaryti, kad taip nebūtų. Tai ačiū visiems labai ir einam dirbti. Užteks kalbų. Ačiū.